Netrukus spalvinga siena galės didžiuotis ne tik Kalnapilio Tauro grupės pastatas. Panevėžio plėtros agentūra organizuoja iniciatyvą Atrast Panevėžio spalvas. Panevėžio plėtros agentūra šiuo metu įgyvendina verslo aplinkos gerinimo sąlygų projektą ir viena iš jo iniciatyvų yra būtent Panevėžio turizmo sektoriaus gerinimas ir užtikrinimas, tad mūsų šitas spalvų festivalis yra būtent šio projekto dalis. Ir ta idėja gimė turbūt dalyvaujant daugybėje konferencijų ir renginių su Panevėžio verslo ir meno atstovais, kaip ir buvo iškelta problema, jog Panevėžyje trūksta tų spalvų traukos objektų, buvo iškelta mintis apie grafiti festivalį, tai mes kažkaip išklausę ir sugeneravę savo idėjas, sukūrėme va šitą būtent festivalį Atrask Panevėžio spalvas, kuriame kviečiame jungtis tiek Panevėžio verslo įstaigas, tiek menininkus kartu kurti tą spalvotą ir kitokią atnaujintą Panevėžį. Šiuo metu agentūra registruoja įmonės įstaigas, kurios norėtų, kad būtų ištapytos vidinės ar išorinės jų sienos. Vėliau žadama kreiptis į menininkus, kad šie imtųsi atrinktas sienas papuošti savo kūrybą. Paskelbus verslininkų atranką, susidomėjimą jau pareiškė kelios maitinimo apgyvendinimo įstaigos viešbučiai. Verslininkai kviečiami registruotis ir toliau, iki spalio antros dienos. Vėliau bus skelbiama jau menininkų atranka. Tikimasi sulaukti ir jų dėmesio. Tapybos proceso pradžia planuojama spalį. Tikimės, kad jau spalio pabaigoje, lapkričio pradžioje galėsime tikrai pradėti matyti pirmosius bent jau rezultatus, tai reikia judėti greitai ganėtinai, tai tikimės, kad labai pavyks. Plėtros agentūra teigia, kad projektas Atrask Panevėžio spalvas bus testinis. Šiemet ketinama suspėti nuspalvinti kelias sienas, kitamet jau daugiau, kad palaipsniui ryškesnėmis spalvomis nušvistų visas miestas. Ištapytos sienos atsiras ir specialioje atvirukų kolekcijoje.